Antroji technika tas pats, kinama galia, tai yra atstumas. Susilieka. Trečioji tas pats nuo smūgis, jau ketvirtoji smūgis, susikau. Tolimesnė ranka ryškis išplečio ranko. Tarp pažasties tarp aukūnės, mano centras nusileido, patinė šiek tiek sukėliu. Lėtumas įkveikti. Tate dori skijų kokiną. Čia buvo šeštų skijų pagrindinės technikos. Penktas skijų, ta pati technika, bet hidrodinė stovėsima, prideda išsisukimą. Pirmoji penktą skijų. Susukau. Taigi tas pats. Toliau, smūgis, išsivedžiau patį, delnas imituoja delną, išleidau savo vietą, kokią gaišį. Antroji, penkto kitai. Da. Katatė duodė vidradinę stresą. Žengiau, išsivadovau. Pratės jau patį reikėsi, tai įsitraukiu į prie, pasižiūrėjau kurį žiūrį, įsisukau save, sukėliau ir įmė nagį, įėjimas ir tada lygas pats nuo smūgio. Vėliau išsisukau, pratės jau ranką, žengiau, įsisukau patį, sukėliau. Tai čia baigėsi penktas skijus. Ketvirtas skijus šiandien pradėjom. Mokomasis variantas, stovėsime kokie, partneris leidimą. Susuko dubuo, dairiau, žingsnį skrėti, leidau ir iki pat pabaigos. Leidu ranką, stovau priešais,
населяет. Вообще? Сукуранга. Сэнкё Мокумаси-сан. Ушива сэнкё. Užnugaras, mes suimės rankomis ir šitinė ranka. Rankos plečiasi, centras žemėja, ranką išsisukau, tas pats sankijo, kirtis, tai jo, linkžai, sudėdžių ir mobilizacija. Kokį nakį? Jokį nakį? Čia, žingsnis atgal, atvėriu partnerį, neįgau. Sumetinu. Ištraukiau ir paleidu partnerį, stabilis turės. Matai, paskutinė lygintas pats į pečius. Mes į pečius. Išleidu erdvę, vieną iš kitos, prieš išorės. Ir tokių paskutinė tik. Dar liko... Anijadacijos, suvaivasėti, suvaivasės, ir čia jau priedė. Svarbiausia iš tos veikės. Aš nes neužtikau.